Sveiki žiūrovai! Smagu, kad ir vėl įsijungėte mūsų Planetą ant delno. Ir čia, kaip visada, kalbame su VU profesoriu Andrej Spiridonu. Labas, Greta. Labas, Andrej. Sveiki žiūrovai. Tai apie ką mes šiandien kalbėsime? Na, šiandien aptarsime tris temas. Tai yra viena tema, tai yra erdvinio išsiplėtimo makroevoliucinius dėsnius. Kita tema tai būtų žinduolių paleontologinis metraštis, na, konkrečiai tai būtų žmonių ir beždžionių paleontologinis metraštis Afrikoje. Ir kodėl jis yra dominuojamas vieno tokio bruožo, vienos vietos, tai yra Rytų Afrikos rifto ir kaip jis paveikia mūsų įsivaizdavimą apie evoliuciją. Ir trečia tema, tai čia būtų apie, kaip šiaip sakęs, mąstymą pietums. Tai yra, kaip ten pats tyrimas pavadintas Thought for Food. Tai yra, kodėl šiltakraujai gyvūnai patapo žymiai protingesni nei šiltakraujai gyvūnai. Tai pirmasis tyrimas, tai jo autorė Indrė Žlebaitė, kaip tik yra baigusi mūsų Vilniaus universitetą informatiką, tai yra informatikė, dirbtinį intelektą tyrinėto ir taipogi paleontologė, makroevoliucionistė Helsinkio universitete. Ir jį tyrinėjo žinduolių paleontologinį metraštį ir tikrino, taip vadinamą, raudonosios karalienės makroevoliucinę hipotezę, mes apie šitą raudoną karalienę kitose kontekstuose minėjome ir jį nagrinėjo raudoną karalienę ne laike, bet raudoną karalienę erdvėje. Tačiau, šiaip raudonoji karalienė buvo suformuluota tokio žinomo evoliucionisto Leos Van Valeno, kažkokia ten 70-aisiais metais. Ir pati šitą vat, hipotezę, kurie rėmėsi tas apskaitai gyvūnų paleontologinį metraščio interpretaciją, tai kad jeigu mes paimtume gyvūnų rūšių arba genčių arba šeimų trukmes geologinės, mes pamatytume, kad jų išnykimo arba jo, tas išnykimo šansai jie nesikeičia priklausomai nuo jų amžiaus. Tai reiškia, kad jų išnykimo šansas išlieka toks pats. Tai reiškia, kad ilgalaikis prisitaikymas faktiškai nevyksta. Tai yra, jis yra anuliuojamas likusios biotos evoliucijos ir tokiu būdu, kad tarsi vat, paini į priekį ir tavo tas pranašumas kitų kladų, kitų organizmų grupių yra anuliuojamas. Kadangi tavo nuėjimas į priekį padaro visų kitų organizmų nuėjimą atgal. Ir tada tas suduoda spaudimą ir priverčia kitus evoliucionuoti ir anuliuoti tavo pasiekimus. Bet tai čia ir yra raudonoji karalienė. Taip, čia vat, yra raudonoji karalienė laike. O kaip dar gali būti? Gali būti ir erdvėje. Tai vat, yra nagrinėja erdvėje, tai yra kokia yra ekspansija, kokia yra būtent rūšių ekspansija priklausomai nuo rūšių amžiaus. Bet tai globalų žinduolių paleontologinį metraštį, tai yra daugybė rūšių, įvairiausių grupių žinduolių ir ką jis surado, kad yra tam tikras pastovumas, tai yra toje vat ekspansijoje. Tai vat, pavyzdžiui, jeigu rūšis vat būna, pavyzdžiui, 100 km skersmens, tai yra jos arealas, tai sekantį laiko intervalą irgi, tasai jį gali, pavyzdžiui, išsiplėsti 10 km, bet jeigu yra 1000 km, skirsmės, jį vėlgi išsiplės visą labą 10 km sekantį milijoną metų. Tai šitoks gaunasi kaip tik procentaliai tai mažėjimas? Taip, procentaliai mažėjimas, bet absoliučių mastų toks pats, kaip čia pasakys, išsiplėtimas. O ta Indrė, jinai gal čia ir dirba ir mokosi šitam pat fakultete universitete? Jį dirba Helsinkio universitete ir yra, vat, kiek girdėjau, pirmoji moterės informatikė, informatikų katedroje Helsinkio universitete per visą istoriją. Tai va, čia toks vat, irgi didelis pasiekimas, ten įvairius makroevoliucinius paleokologinis tyrimus atlieka kartu ten su įvairiais pasauliniais ten paleokologais, tai tiesiog kaip puikus pavyzdys yra tarp discipliniškumo ir naujų idėjų įnešimo į tarp skirtingų mokslo. Ir dar lietuvė, tai smagu. Taip, ir kas įdomu, būtent tame pačiame tyrime, kurį jis surado, kurį atliko, tas, jeigu taip gaunasi, kad rūšis išsiplečia pastovių greičių iki kažkokio tai jos maksimo, tai kas tada gaunasi, tai kad tas prisitaikymas, kuris įvyko prieš tai rūšiai keliaujant po pasaulį, jis neduoda naujo pranašumo plečiantis toliau. Tai reiškia, tarsi vyksta prisitaikymas, bet tas prisitaikymas jis
tarsi kaip ir irgi vėlgi anuliuojamas yra ir rūšis sekančiame laiko momente nepatampa pranašesnė už visas kitas rūšis. Pavyzdžiui, jeigu tu įsivaizduotum, pavyzdžiui, rūšis užima arealą ten tūkstantis ant tūkstančio kilometrų, tai kiek čia gaunasi milijonas kvadratinių kilometrų. O jeigu ten užima ten šimtas ant šimto, tai tada gaunasi 10 000. Tai yra faktiškai 100 kartų didesnis plotas yra, ne? Ir tada teoriškai, kas turėtų būti, kad tavo didesnė rūšis, jie labiau turėtų tarsi būti prisitaikius prie įvairiausių biomų. Čia didesnė vienotis. Jo, jeigu ta rūšis, tas mes, tai yra, na, didesnė, aš turiu, kai sakau didesnė rūšis, tai turiu omeny ne kūno dydį, o rūšį kaip vienetą, tas mes, rūšį kaip struktūrą, tai reiškia jos arealą, arealo dydis. Nes kuo didesnis arealas, tuo įvairesnės sąlygas, tuo prie įvairesnių sąlygų teoriškai turėtų būti prisitaikiusi. Ir tada jos šansai toliau išsiplėsti turėtų būti vėlgi didesni, kadangi tasme, ir to, ir to, ir to, ir to yra mačiasi. Tačiau taip nėra. Tasme, yra, išsiplėtimas yra tos pačios amplitudės kaip ir žymiai mažesnės rūšies. Tai reiškia, egzistuoja išsiplėtimo pastovumo dėsnis erdvėje, taip galima sakyti. Tai irgi vat, parodo į tą kažkokį tai, vat, anuliavimo galimą efektą. Ir čia šitie dėsniai, aš kaip suprantu, jie veikia nepriklausomai nuo to laiko etapo, ar kaip čia pasakyti, ar jo, tai, dabar, ten, ar senovė, jo, ar labai gėlioj senovė. Taip, tai yra, jo, tas vat, pastovumas egzistuoja visais laikais ir tai tiesiog parodo, kad rūšių, vat, kaip tik vat, lygmenyje, pagal vat, Indrės duomenis, evoliucija, būtent rūšies lygmenyje, yra trumpos atminties procesas. Tai reiškia, kad senesni įvykiai rūšies istorija turi mažą įtaką, kas atsitiks su rūšiai sekančiam laiko momente. Kitaip nei, kai mes, pažiūrėjome, kad globalių mastų įvairovė, tas mat, yra visa rūšių aibė, pasižymė ilgą atmintimę. Tai čia vat, irgi toks vat, skirtumas evoliucijos, tas mes evoliucija vyksta rūšių lygmenyje, ar mes apskritai visą biotą žiūrime. Tai čia irgi toks vat, įdomus aspektas. Tačiau Indrės rodo ir tokių išimčių, kad, pavyzdžiui, pas primatus yra kitaip ir kuo senesnė rūšis, ten, arba ten, kuo didesnė rūšis, to neproporcingai daugiau gali išsiplėsti. Tasme, kad tai parodo, kad gali būti, kad žmonės iš tikrųjų yra bendrame kontekste išskirtiniai. Oho. Nu, tai čia įdomu būtų. Tai čia ne pagal mūsų kažkokias jau fiziologinės, tai viso jau ekologinės. Jo, evoliucinės ekologinės savybės. Kažkas tai padaro geresniais. Tas yra, padeda akumuliuoti informaciją apie aplinką ir jo, tasme, ir pakeičia tą būdingąją formą plėtimuose laike ir išgyvenimo, tai yra plėtimuose erdvėje ir išgyvenimo laike. Na, tai yra principiniai modeliai, kokie gali būti. Tai yra, gali būti, pavyzdžiui, kad jaunos rūšis yra pranašesnės, tasme, kad ilgiau egzistuoja ir tada senos rūšis senėja. Na, čia būtų toks demografinis profilis, kaip, pavyzdžiui, pas žinduolius organizmus, tas mat yra, kol jaunas, tai tavo esi sveikas, bet kai sensti, tai tu sensti ir tavo tikimybė didėja ir tada tavo šansai išgyventi stipriai, kaip sakant, sumažėja ir tas mat krenta. Tai tada būtų vienoks dėsningumas, kitas dėsningumas būtų, kaip Indrė vadina, tai yra turtingas tampa turtingesniu, kada tu kuo ilgiau gyveni, tuo daugiau tu turi patirties ir tuo didesni tavo išgyvenimo šansai, o erdvėje būtų tuo didesnė tikimybė išsiplėsti. Tai čia kokie medžiai, pavyzdžiui, būtų? Kas čia taip, galėtų? Taip, tikriausiai, vat, demografiškai, jeigu organizmo lygmenyje, tai čia būtų medis, vat, pavyzdžiui. Na, čia tokia metafora yra, čia yra metafora, kadangi medžiai žmonės yra organizmai, o mes čia kalbame apie rūšis, tas metam, kolektyvus organizmo. Tai yra rūšis kaip visuma, tas metam, kokia tik, tas metam, kas su tavo rūšim atsitinka. Kaip aukštesnė lygio individas rūšis. Ar tokie tiesniai galėtų ir dar aukštesniais lygiais ten klasė, dar kažkas ten būrys? Na, klasė ten būrys, tas man tai yra dar desnio lygmens kolektyvas kažkoks tai, ir jis yra heterogeniškesnis nei rūšis. Tai aš spėčiau, ten gali pasirodyti ir kitokie dalykai, kadangi rūšis yra, kaip čia pasakius, tai yra integruota dauginimusi bendryje, organizmo,
kuri dalinasi genais ir turi labai panašią ekologiją, ji yra pakankamai homogeniška. Ir o kada jau mes einame tarp rūšių, ten jau tos filogenetinės linijos jos tampa jau nepriklausomis, kadangi nėra genų mainų, bet jos vis tiek tarpusavyje sąveikauja ir labiau sąveikauja nei su kitom tikėtinų rūšim, dėl to, kad jos yra ekologiškai panašios. Ir kuo didesnių lygmenį mes einame, tuo tas vat, panašumas tampa mažesnis ir tuo tada tas vat, nepriklausomumas tampa didesnis. Ir kas gaunasi, tas vat, gali gautis, kad ten ir kitokie dėsniai veikia aukštesniuose lygmenyse. Tai čia žodžiu įdomu, kad lietuviai ir va tokius dalykus. Jo, ir kad yra dar plus atskleidęs ekvivalentiškumas Raudonosios karalienės laikė ir erdvėje dar. Tai yra, galima sakyti, kad vat, rūšis plečiasi laikė, kada jį tiesiog egzistuoja ir po to iš jos gali atsirasti naujos rūšis. Bet rūšis taipogi plečiasi ir erdvėje. Tai čia yra kita komponentė. Tai čia vat, toks tarsi kaip einšteininis požiūris, tas, kad laiko ir erdvės ekvivalentiškumas, bet tik tai makroevoliucija. Aišku, tu jums gal kartu reiktų kokį dar parašyti darbą. Įdomu būtų, erdvė laikiau tada. Šiaip tai mes parašėm vieną darbą, kuris yra priimtas ir galbūt kitoje mokslo sriboje aptarsime apie jį, kai išėjus. Lauksim. Kita tema išėjusi Nature Ecology and Evolution žurnale buvo skirta žmonių paleontologinių metraščių įvertinimui. Tai yra didžioji dalis žmonių istorijos arba mūsų protėvių istorijos jį praėjo būtent Afrikoje. Ir iš tos visos Afrikos didžiąją dalį tų liekanų ir konkrečių faktų mes žinome iš vieno regiono. Jis vadinasi Rytų Afrikos rifto. Tai yra toks pailgas bruožas. Riftas, kas yra riftas, tai yra lininė tokia struktūra. Tai yra slėnis, galima sakyti, kuris susidarė plėšiant kontinentinę plutą į du gabalus, tai yra Afrikos plokštė ir Somalijos subplokštė atsiskiria ir pradėjo jį atsiskirti kažkaip prie 20 milijonų metų dėl geodinaminių procesų, tai yra plėšėsi Afrika ir formuojasi nauja jūra, galbūt naujas vandenynas, šiuo metu ten yra tie Afrikos didieji ežerai, ten įvairios Viktorija, ten Ganyka ir panašiai. Ir taipogi šitame atslėnėje yra ten kalnai, vulkanai ir jie sukuria labai daug nuosėdinės medžiagos, ten yra labai turtinga gamta ir taipogi ten yra upės ežerai ir ten vyksta nuolatinė sedimentacija, tai reiškia ten nuosėdas klojasi ir labai puikiai viską dokumentuoja, kas tuo metu įvyksta, tas metu įvata aplinkoje. Ir iš paleontologo požiūrio Rytų Afrikos riftas, tai iš principo yra gigantiška ten knyga, tokia pailga, kelių tūkstančių kilometrų ilgio, porą šimtų kilometrų pločio knyga, kurioje uždokumentuota žmonių evoliucija. Tačiau bėda, nepaisant to, kad šita knyga vis dėlto yra gigantiška ir ten daug duomenų yra atskleista, tačiau pagal plotą ji užima visą labą apie 1% visos Afrikos, kadangi Afrika yra gigantiškas kontinentas. 10 milijonų kvadratinių kilometrų, o čia toks yra lininis bruožas. Tai ką autoriai pabandė padaryti, jie visų pirma užregistravo visas dabartinės beždžionių rūšis, kurios gyveno būtent Rytų Afrikos rifte ir kitur, ir tada pabandė pasižiūrėti, kaip gerai Rytų Afrikos rifto aplinkos atspindi šituo beždžionių rūšių užimamos aplinkas apskritai. Visur užimamas aplinkas, kaip gerai tas riftas atspindi jų gyvenimo stilių, ekologiją ir panašiai. Ir ką jie padarė tas metai, yra aptikimus pasižiūrėjo, kur randasi Rytų Afrikos rifte ir kur apskritai randasi. Ir tada sugeneravo pasiskirstimus, tai yra tokias histogramas ir po to atliko statistinius testus ir divergencijas arba panašumo, nepanašumo. Ir surado, kad ta totali aibė, kur tas beždžionės galima surasti, yra pakankamai pasiskirstimai skiriasi. Tai reiškia, jeigu mes surandame, pavyzdžiui, ten riftę ten aukštikalnėse ir ten šiandien, tai nereiškia, kad šita beždžionė buvo grinai aukštikalnių specialistė. Galbūt tos aukštikalnėse yra kažkokios specifinės sąlygos, kurie atitiko, bet ji dar gali 20 skirtingų sąlygų gyventi, kurių tiesiog neegzistuoja pačiai riftė.
Tai tas pats galioja ir žmonėms, kurie yra surasti būtent tame vatryfte ir mūsų visa interpretacija apie tai, kaip ir kodėl vyko žmonių evoliucija, nes mes vadžiname, kad vat, tokios vat, žmonių rūšės arba žmonių protėvių rūšės yra tokio aplinkoje, tokioje, iš tėvot su tokia žinduolio asociacija ir panašiai. O iš tikrųjų galėjo žymiai plačiau gyventi. Na, kaip aš ten žiūrėjau, ten tas va, tai histogramas, tas na, jos pakankamai panašias, na, jis ten, tas padarė tokias išvadas, kad skiriasi ten, statistiškai ten patikimai skiriasi, bet reikia žiūrėti ne tik tai, kaip čia pasakys, į reikšmingumą, bet ir bendrą efektų dydį, tas met, kiek absoliučių mastų skiriasi. Ir bendruoti ten pakankamai vis dėlto jie persidengia, tas met, tai, kaip čia pasakys, tas vat, vaizdas, aišku, neidealus bus, kur galėjo egzistuoti tas metos bežionės arba kokie nors konkretos priešistoriniai žmonės, bet dalį informacijos vis dėlto mes galime surasti. Ir kitas buvo klausimas, tai tiesiog paėmė visas šiuolaikinės Afrikos bežionės ir tada pasižiūrėjo, kokią proporcijos dalį tų vat, bežionių patenka ant to vat, Afrikos rifto. Tai yra, kur susikerta arealai bežionės arealas, tas man tikros bežionės rūšies arealas su to riftu, ir šiandien tada gali fosilizuoti tame rifte, tas man jis gali užfiksuoti tos bežionės egzistavimą. Ir tada jie pasižiūrėjo, kokie yra morfologiniai bruožai išsisaugotų bežionių. Pavyzdžiui, tavo bežionė turi tokius dantis, tokius dantis, tokius dantis, ir jie padarė analizę, kaip dantų vat, įvairovė atsispindės, tas man nežiūrint konkrečiai rūšis, o kaip tavo dantų įvairovė atsispindės būtent tame rifte. Ir ką jie surado, kad ten irgi pakankamai toks vat, iškreiptas vaizdas buvo ir dar įdomiai, kad ką jie padarė, jie tiesiog susimuliavo 500 riftų, atsitikinių riftų, paėmė tą vat, riftą, sumodeliavo jį kaip tokį vat, pailgas tačiakampį ir tiesiog atsitiktinai mėtė ant Afrikos tą riftą ir kokia tikimybė, kad, pavyzdžiui, ten gerai atspindės morfologinė įvairovė, tas vat, atsitiktinis riftas, atsitiktinė geologinė struktūra, kuri ten 500 kartų skirtingai ten yra numesta, po to viskas perskaičiuota iš naujo. Na, irgi jie surado, kad ten ta vat, džiodalis tas vat, įvairovės bus neužfiksuota, priimant tas metą vat, rifto atsitiktinę padėtį. Bet juk visada yra kažkokia tai paklaida, mes jos negalim išvengti. Jo, na, tik tai čia vat, konkrečiai uždėdami konkretus skaičiai, kiek mes galime tikėtis, vat, kad kiek pamatysime tas vat, įvairovės, o kiek yra, kaip sakant, neužfiksuota. Bežionėm, nusmenu, žmonės jūsų sudėtyje, galima taip sakyti, atsižvelgiant į bežionę, būdinguosius ten arealus, kaip jie ten gali išsidėstyti ir panašiai. Jo, na, tik tai vat, mano tokia vat, viena kritika buvo ta, kad na, jie tiesiog priima, kad tie vat, arealai, jie vat, kokie dabar yra, tokie ir visat ir buvo. Bet iš tikrųjų, kai ten visokie Milankovičius ciklai keičiasi, klimatas keičiasi ir tie vat, arealai vat, taip vat, važinėja, ne, tų vat, rūšių. Tai tikėtina, kad iš tikrųjų daugiau ten tų vat, rūšių galėjo būti užfiksuota, nei tas modelis parodo, kadangi na, jų modelis priima tarsi tokį sušalusią erdvėje dabartinį pasaulį. Galbūt ta, vat, išvalgyti tą realistišką bežionių rūšių judėjimą arba žmonių rūšių judėjimą galbūt būtų, na, čia jau sekantis žingsnis, sudėtingiau čia tai būtų padaryti. Ar būtų įdomu tokį pakartoti tyrimą ir ne tik Afrikoje ir ne tik su bežionėm? Na, šiaip tai be abejo įdomu. Ten dabar vat, populiarėjo, kaip sakant, tokio pobūdžio tyrimai, kada bando įsivaizduoti, kaip galėtų atrodyti ateities paleontologinis metraštis. Irgi Paleobiology žurnale buvo padarytas tyrimas. Tie dalykai, kuriuos mes niekad nebepamatysime, tai vadinasi, tai tiesiog pasižiūrėjom ten vat, įvairias vietovės, ten topografiją pasižiūrėjo ir pasižiūrėjo, kur tikėtina, kad fosilijos gali vat, susidaryti ir, kaip čia pasakius, ir kokia rūšių dalis bus užfiksuota, na, tai yra priimant dabartinės, vat irgi sausuminių gyvūnų arealus ir ko mes nieko nematysim, kas gerai išliks ir panašiai. Na, čia toks pirmo lygmens modelis, kadangi jis tiesiog priima topografiją, bet nepriima ten sudėtingumų įvairių geologinę, nes tie vat, sudėtingumai geologiniai yra apsunkina vienu metu, interpretacija duomenų, bet iš kitos pusės kartais ir išgelbė, kad ten, pavyzdžiui, netikėtose vietovėse kartais vat, suranda fosilijas. Na, pavyzdžiui, pagal tą vat, modelį, Paleobiology žurnale, kur čia vat, minėjau, Lietuvoje, kadangi jie yra topografiškai aukštai, čia faktiškai neturėtų nieko likti ir nieko nepamatys žmonės.
kabutėse žmonės, protingi padarai, hipotetiniai gyvenantis, tarkim, po 30 milijonų metų po mūsų. Tačiau šitas modelis, pavyzdžiui, neatsižvelgia į tai, kad tam tikrose apledėjimo regionuose, ten tos vietos, kurios yra žemiau jūros lygio, jos gali būti labiau paveiktos, pavyzdžiui, ledynų, nei tos, kurios yra aukščiau. Pavyzdžiui, irgi yra, pavyzdžiui, nustatyta, kad Baltijos jūra faktiškai buvo iškasta per paskutinį milijoną metų ledynų. Sakai, ten lovys atsirado dėl to, kad nuo Skandinavijos kalnų leidosi ledynai ir jie pagriebdavo tas vatuolienas ir yra žinoma, kurios keliavo, tas metai yra pas mus Lietuvoje atpažįsta tas riedulis ir jų sudėti ir tada galima nustatyti, iš kurias buvo paimtas ir pagal tai nustatyta, iš kur buvo atkasta ir kur buvo numesta ledyno. Tai pasirodo, kad, pavyzdžiui, ledynas iškasė Baltijos jūrą ir supylė Lenkiją ir Lietuvą. Ir per kiekvieną ledynmetį viskas, kas būna sausumoj, sekantį ledynmetį yra nesunaikinama, o kaip tik išsaugojama šitų naujų morenų ir po to vėlgi atsikartoja ciklas ir išsaugojama dar ant pyrago uždė, dar ant pyrago. O teoriškai turėtų būti, kad jeigu paprastą erozijos modelį paimt, kad viskas, kas aukščiau, tas turėtų būti nuroduota į apačią. Tačiau tarp ledynmečiais erozija yra žymiai mažesnė nei ledynmečių metu vykstanti akumuliacija, kurie kaip tik apsaugo, kas įvyksta tarp ledynmečiais. Tai va, čia toks va, visat geologija pergudrauja, nes yra sudėtingesnė nei tie va, paprasti modeliai. Tai, bet aišku, gerai turėti tokius modelius, kad apytikslį tokio įsivaizdavimą turėti daug maž, kas ten pasaulio mastu gali įvykti, o po to galima ten juos ir sudėtingesnius daryti. Na ir aišku, tie hominidai labai didelis smegenas turėjo. Jo, tai kas galėjo paveikti jų būdingą išsiplėtimo dėsnės. Tai kas galėjo paveikti? Galbūt kultūrinė evoliucija, nes, pavyzdžiui, tie patys hominidai, pradedant nuo pirmųjų žmonių, tai yra homo habilis, jie įrankius darė, ir jų įrankių kultūros išlikdavo šimtus tūkstančių metų, homo erectus išlaikė savo kultūrinius bruožus 2 milijonus metų. Tai reiškia, kad yra genetinis paveldimumas, yra kultūrinis paveldimumas, ir jie veikia tose pačiose laiko skalėse. Tai yra milijonus metų kultūros išlieka ir kaupiasi jos. Ir kas tada gaunasi, tas metai tai yra, jeigu tu ten kažkokį tai atradimą padarai super, ir jis padeda tau išlikti, tai jis padidina šansus ilgesniuose laiko masteliuose. Tai yra žmonės, kaip čia pasakės, nučytino kaip čia šitą žaidimą, bet jau trumpam laikotarpiai. Dėl to, kad sukūrė kultūrą. Taip, veikiausiai tas smegenis ir kultūra kartu padidina žmonių išgyvenimo šansus ir tada žmonių išgyvenimo rūšies, konkrečiai išgyvenimo šansas, jis didėjo, amžiai didėjant ir tada ir taipogi tikimybė išsiplėsti irgi didėjo. Bet žmonės, tai jie nėra vieninteliai, kurie turi įrankius. Taip, ir kiti padarai turi įrankius, ir tai, kaip sakant, ir galbūt jiems irgi galima būtų pritaikyti tokio tipo analizės. Tik tai, pavyzdžiui, kiti įrankius naudojantis gyvūnai, jie galbūt neturi tokio gero paleontologinio metraščio. Arba ne taip gerai ištyrinėti kaip žmonės. O jeigu jie turėtų paleontologinį metraštį. Galima būtų pasižiūrėti. Bet aišku, žmonės ne tik naudojasi ir kūrė įrankius, bet jie dar yra smegenis, absoliučiai pasižiūrėjęs turi didelės. Yra, pavyzdžiui, protingų gyvūnų, kurie negali gaminti įrankių, kaip, pavyzdžiui, orkos. Yra nelabai protingų gyvūnų, kurie gali gaminti įrankius. Na, ten, sakyti, ten smulkesni paukščiai, ten ir netgi krokodilai ten paima ten kokį nors ten pagalį ir ten kažką ten pameta ir ten privilioja ten aukas. Irgi ten turi tam tikrą sumanumą ir naudojasi daiktais. Bet žmonės tokia kombinacija gavosi, kad didelės smegenys ir gali įrankius gaminti ir tada gavosi, kad tas kultūros faktorius jis labai svarbus tampa. Ne šiaip savo toks vienas iš šimto bruožų, o toks esminis bruožas. Ten, kaip rašo, kad tai yra labai susijęs su mūsų apskritai šilta kraujiškumu. Taip, ir trečiame straipsnė, kur mes nagrinėjom, tai čia jie nagrinėjo
kodėl šilta kraujai gyvūnai turi žymiai didesnės smegenės. Ir tos didesnės, jos ne šiaip savo didelis ir išsipūtusios, bet jos dar ir žymiai tankiau supakuotos neuronais, kurie yra energetiškai labai imlos. Tai yra, turi kažkokį nuo 20 iki 70 kartų daugiau neuronų stuburiniai šiltakraujai nei šaltakraujai stuburiniai. Teoriškai, pavyzdžiui, mes tampame šiltakraujais, mes sunaudojame kažkokį nuo 8 gal iki 20 kartų daugiau energijos nei šaltakraujai gyvūnai. Ir kadangi mes ir taip daug sunaudojame energijos ir smegenys yra neproporcingai labiau energiją įmantis audinys nei bet kokie kiti audiniai, tai teoriškai kaip tik turėtų mažėti mūsų smegenis, kadangi dar daugiau kainos užduoda. Tai tarsi gaunasi, kad smegenis evoliucionuoja prieš srovę. Mm. Tam turi egzistuoti kažkoks tai specifinis paaiškinimas ir mokslininkų grupė, ten, kur Trends in Cognitive Science, tai yra kognityvinių mokslo žurnale, ten parašė apie makroevoliuciją, ekologiją ir dinozaurus. Tai kad būtent tas suprotingėjimas jis įvyko dviejose gyvybės medžio atšakose vienu metu. Tai yra pas sinapsidus, specifinė jų grupė, tai yra žinduolius, ir pas archozaurus, specifinė jų grupė, tai yra dinozaurus ir šiuolaikinis jų atstovas, paukščius. Ir sumoje šitie šiltakraujai gyvūnai sudaro kažkur 17 tūkstančių rūšių. Kažkur tai trečdalį žinduoliai ir du trečdalį dinozaurai. Čia iš visų ir kažkada egzistavusių? Ne, tik tai dabartinių. Iš dabartinių. Iš visų egzistavusių. Tai dinozaurai, tai čia turi galvoj paukščius. Taip, mm? Taip, ja. Bet ir kiti dinozaurai, didžio dalis jų irgi buvo šiltakraujai ir paukščiai tiesiog yra kaip viena atšaka dinozauro. Čia kaip kokie šikšnosparniai būtų žinduolio atšaka, tas metai yra šikšnosparniai, nėra kažkas tai kito nuo žinduolių, tas metai šikšnosparniai yra žinduolių dalis. Tad jūs duokite, tarsi, kad šikšnosparniai būtų išlikę iš visų žinduolių ir mes jokių kitų žinduolių nežinotume. Tai mums irgi jie tokie labai keisti atrodėta. Jo, tai ir netgi jų smegenų sandara, funkcinė sandara konvergavusi yra ir ypač jūslės organai, ypač labai stipriai investuota yra evoliucijos, galima sakyti, ir galvojama, ką padaro tas šiltakraujiškumas. Šiltakraujiškumas, ką jis padaro, čia toks tas pavadinimas, jis yra šiek tiek apgulingas, kadangi šiltakraujiškumas nereiškia, kad vieni turi, vieni visat šalti, kiti visat šilti. Esmė tame, kad tai yra temperatūros palaikymo mechanizmas, tai yra temperatūrinės homeostazės palaikymo mechanizmas, kada organizmas egzistuoja labai specifinėse temperatūrinėse sąlygose ir tas sąlygas aktyviai reguliuoja, naudodamas energiją. Jis gali save ir šaldyti, ir šildyti, ne tik tai šildyti. O ropliai kokie, jie tiesiog, tai yra zauropsidai, jis jau pasakęs, jie tiesiog pasyviai, kaip sakant, vat, pašildo saulę, tada šilta kraujai pasidaro, tada tas, tai yra, šilti pasidaro ir labai aktyvus, kada saulė nebeaktyvi, tada vėlgi ir jie nebeaktyvus. Tas, jie labai funkciškai žymiai stipriau priklauso nuo aplinkos faktorių. Tai čia tarsi toks atsiskyrimas nuo aplinkos, autonomijos išaugimas ir tada automatiškai įvairiausios biomas gali pakliūti. Ir tačiau minusas yra, kad 10 kartų daugiau turi valgyti, kadangi didžioji dalis energijos nueina ne tavo augimui, ne reprodukcijoje, tiesiog to vada homeostazės taško palaikymai, kad palaikyti tavo specifinę temperatūrą. Ir automatiškai tu turi būti 10 kartų efektyvesnis maistą ieškant. Ir tada turi arba daugiau judėti, arba būti protingesnis ir tada surasti tą maistą, išvalgyti jį ir panašiai. Ir tada reikia smegenų, kuriams irgi reikia maisto. Taip, ir smegenų, kuriams reikia maisto. Ir tada gaunasi, kad toks va, drive'as ir čia jau irgi kiaušinio ir vištos klausimas, arba tiesiog pasakęs vištos ir šiltakraujiškumo klausimas. Šiltakraujiškumas ir didelės smegenės pas dinozaurus atsirado. Ir būtent šitam dalykui išspręsti, vat, irgi Alperi nurodo, kad reikia tyrinėti paleontologinį metraštį, kadangi ten įvairiausia kombinacija yra pas dinozaurus, kad tas šiltakraujiškumas nėra tiesiog, vat, yra, nėra šiltakraujiškumo. Yra, pavyzdžiui, tokias būsinas, kur toks lievas šiltakraujiškumas, ten tokia
Na, pavyzdžiui, pas tos pačios žinduolės, tai yra trys gradacijos šito kūriškumo, pavyzdžiui. Mes kaip aplacentiniai žinduoliai, mes turime labai greitą metabolizmą, stribliniai turi šiek tiek lėtesnį, jie ten porą laipsnių mažesnės temperatūros ir tie porą laipsnių iškart užduoda tai, kad jiems žymiai mažiau valgyti reikia, nes kiekvienas papildomas laipsnis neproporcingai daugiau pagal juodo kūno spinduliavimo dėsnį žymiai daugiau energijos išspinduliuoja ir tada automatiškai reikia suryti daugiau energijos. Ir kloakiniai žinduoliai, jo, jie turi lėčiausią metabolizmą ir kartais jie iš vis gali ten vos ne tokie kaip ropliai būti pagal savo metabolizmo pobūdį ir galvojama, kad, pavyzdžiui, kiek gaisrai, kai įvyksta Australijoje, pavyzdžiui, echidnos labai gerai išgyvena, kadangi jos ten stoja kvepuoti ir jam nereikia tiesiog to degonės, kadangi labai lėtas metabolizmas gali būti. O visi kiti, kur duokite mano oro, nes man reikia, aš negaliu sustabdyti savo metabolizmą, jis labai aukštas ir tada prisikvepuoja tų dūmų ir savo urvelės, ten, sakė, ten placentiniai, neplacentiniai, stribliniai jie ten nudviesta, o ten echidna savo tokia digliuota išlenda ir viskas gerai kaip ir daug roplių. Tai va, yra ir pliusų ir minusų šitų va, stradivyrų ir pas dinozauros tas pasas. Tai yra galbūt patys primityviausiai arba dinozauro, arba jų protėviai galėjo būti visiškai šalta kraujai. Dalis buvo galbūt šaltakraujiškumas skiriasi skirtingose gyvenimo stadijose. Pavyzdžiui, galvoju, kad zauropodai, tai kakaliai dinozaurai, jie buvo šiltakraujai, kai būdavo maži, greitai užaugdavo, o po to išjungdavo savo tą metabolizmą šiltakraujo iškumo palaikymo ir tada jie buvo poikiloterminiai arba gigantotermiški, tai yra šiltakraujai vien dėl savo dydžio. Na ir jatasme ir tada reikia suprasti, kokiu būdu būtent šitie sudėtingi fenotipai atsirado ir kokiu būdu protas atsirado iš principo pas dinozaurus ir pas žinduolius. Tai jis iš esmės atsirado dėl šiltakraujiškumo. Na, taip, tikėtina, kad šiltakraujiškumo, bet kokie varikliai, tai yra ar pradžiai protas ir po to biškį labiau šiltakraujis pasidarai, dėl to, kad vat, tu protingesnis, gali daugiau priryti, gali brangesnį metabolizmą turėti, gali dar plačiau viską išvalgyti, arba kaip tik tu turi aukštą metabolizmą ir ant tų atsąlygų, kaip sakant, tie turi didesnį šansą, kurie yra protingesni. Nes abudu šitie faktoriai vienas kitą nulemiantis yra. Čia kaip toks in ir jan pats save skatinantis procesas. Na jo, čia priežastis ir pasekmė tokia. Jo, susieta, suvelta. Kaip dabar visą tai yra susiję su gyvenimo trukme jų? Na, su gyvenimo trukme, aš sunku pasakyti, nes gyvenimo trukmės šiaip labai stipriai gali varijuoti ir pas šaltakraujus, ir pas šiltakraujus. Tačiau labai stipriai ta va, trukmė jį asocijuojasi su kūno dydžiu. Tas čia labiau kūno dydis yra pirmos eilės faktorius. Tai yra, kuo didesnis padaras, tuo ilgiau gyvena faktiškai. Na, pavyzdžiui, ten didžiausi vėžliai kokie nors ten gali ten 200 metų gyventi. Didžiausi banginiai irgi gali 200 metų gyventi. Bet tai čia dabar tas dydis ir smegenų dydis ir smegenų protingumas, tai čia juk skirtingi dalykai. Jo. Tai kaip čia dabar išeina? Taip, skirtingi dalykai, čia tiesiog nepriklausome evoliuciniai faktoriai. Tai mes tik apie dydį dabar kalbam smegenų. Jo, tai reikia lyginti smegenų dydį su to pačio dydžio gyvūnais, kadangi jie egzistuoja irgi alometrijoje, tai reiškia kažkokia tai laipsnė priklausomybė tarp kūno dydžio ir smegenų dydžio. Ir tas alometrijos šiltakraujos ir šaltakraujos skirtingi laipsniai yra. Tai yra skirtingų greičių auga smegenis. Arba, teisingai pasakęs, jų augimas skirtingų greičių lėtėja, nes kuo didesnis organizmas, tuo santykinai mažesnių smegenų jam reikia. Pavyzdžiui, kirstukai santykinai ten didesnės smegenis nei žmonės turi. Čia masė. Bet ne neuronų kiekio. Jo, bet neuronų kiekis, jis turi irgi būti standartizuojamas pagal likusių ląstelių kiekį, nes reikia jas valdyti. Ir tada gaunasi, kad, na, tasme, pavyzdžiui, banginis, tasme, turi milžiniškos smegenis, ten koks nors kašalotas 8 kg, tai tačiau jeigu jis sveria 40 tonų ar 8 kg, tai ten jau ne procentai su promilėmis reikia jau skaičiuoti tas smegenų dydį ir jis kaip žirnelis atrodo. Tačiau esmė tame, kad nereikia tiek daug smegenų, kad suvaldyti proporcingai didesnį kūną. Reikia
santykinai mažiau smegenų tam, tasme, kad įnervuoti raumenis ir panašiai. Užtat yra toks lėtėjimas augant kūno dydžiui, tačiau tas lėtėjimo tempas yra skirtingas pas šiltakraujus ir šaltakraujus gyvūnas. Aišku, dar ten buvo toks skirelis Neurology Without Neurons tame straipsnėje. Čia toks Neurology Without Neurons, tai čia dėl šita koncepcija yra reikalinga tam, kad mes galėtume išsiaiškinti priežastį ir pasekmę evoliuciją, kadangi patys neuronai jie ganėtinai retai išsilaiko paleontologinio metraštį. Tai reiškia, paleontologai, arba paleoneurologai turi surasti tokius bruožus, kurie atitiktų kažkokius tai funkcijas arba struktūras smegenyse, kurios nebūtų pačios smegenys ir nebūtų patys neuronai, kadangi smegenys neuronai dažniausiai suyra, nes tai yra kaip, minkštas audinys, dažniausiai jis neišlieka. Tačiau kas išlieka, tai ten įvairios, kaip sakant, įvairios struktūros smegenų dėžės viduje. Į, pavyzdžiui, išlieka kraujagyslių įvairūs kanalai ir, pavyzdžiui, ten pagal kraujagyslių tinklo tenki arba, pavyzdžiui, pagal kraujagyslių skersmenį ir galima pasakyti, kiek ten kraujo pritekėdavo, kokios sritis būdavo labiau maitinamas. Tai reiškia, irgi galima netiesiogiai pasakyti, kad, pavyzdžiui, tos sritis buvo labiau išsivyščiusios ir palyginti su šiuolaikiniais analogais, mes galime pasakyti, kad būtent šitos grupės atstovai turėjo labiau išvystytus arba tokio dydžio smegenų regionus, kurie atliko tą ir tikėtina turėjo štai tokį neurono tankį, kadangi tokiam neurono kiekiui reikia tiek kraujo, o jie turėjo tokio dydžio kraujagyslės. Tai reiškia, čia tokia kaip proksio arba netiesioginių požymių, osteologinių požymių medžioklė. Ir tie požymiai turi sieti su smegenų funkcijom. Reiškia, čia net galima būtų tokį sudaryti evoliucinį kažkokios tai grupės proto kitimą, nes jie galbūt iš pradžių buvo protingesni ten vienose srityse, nes protingesni, bet gal smegenys buvo labiau išvystytos vienos sritis, kurios atlieka vieną funkciją, po to perėjo į kitą sritį su kita funkcija. Be abejo, taigi būna, kad gyvūnai pereina, pavyzdžiui, iš vienokių juslių į kitokias, pavyzdžiui, banginiai tie patys. Jie faktiškai yra beveik akli, jie mato, bet tas jų matymas yra ten trečiaeilė juslė, o pirmaeilė juslė yra garso jutimas, tai yra echolokacija ir jie ten 3D sonarai savo mato, pavyzdžiui, ten koks delfinas jūs ten spraktelna, jūs gali 3D matyti naktį. Ir ne tik tai šiaip matyti jūsų atspindį, bet jis kaip sonaras, jis gali jūsų širdį matyti 3D, tai trimatiškai jūs įsivaizduoti, jūs jam kaip kokia skaidri meduza atrodote ir kraujo tekėjimo greitį kokį nors įvertinti, jūsų emocinę būklę. Tai čia irgi, kaip pasakęs, toks papildomas jausmas. O žmonės to negali. Mūsų, kaip sakant, garso pojūčiai nėra pirmaeiliai, jie yra antraeiliai, pirmaeiliai pas mus, kaip pas visus primatas, yra regėjimas, kuris yra spalvotas, detalus, mes ten dėsningumus įžiūrime ir panašiai. Atstumą jaučiu. Jo, stereoskopinis regėjimas, į gilį žmonės konkrečiai gali matyti. Jo, pavyzdžiui, irgi perėjimas iš augalėdystės į plėšą automatiškai priverstų akis suėti į priekį ir sritingesnė tikėtina regėjimo sritis turėtų išsiplėsti. Ir atvirkščiai, perėjus į augalėdystę, akis į šonus nueina. Ir kitos, kaip sakant, jūslės ir irgi vėlgi smegenės persitvarko pagal poreikį. Padidėja, sumažėja, pavyzdžiui, gali būti, kad būdavo ir reversija iš tikrųjų evoliucija, kada šiltakraujai patapdavo šaltakraujam, pavyzdžiui, tokie buvo Balearų salose, Ispanijoje tokia oška Miotragus. Tai jie buvo izoliuota tose salose kelis milijonus metų ir ten nebuvo jokių sausuminių plėšrūnų. Užtat, kaip sakant, jos ir tam kūno sandara pasikeitė. Visų pirma, kadangi nėra plėšrūnų, nėra ko bėgti,
metabolizmas iškart nukrito 10 kartų asmai ir pasidarė metabolizmas kaip pas roplius. Tai yra patapo šalakrom. Ir visą antrą, ir smegenis mažėjo, ir visą trečią dar plius akis asmai iš šono nuėjo į priekį, kaip pas žmogų. Dėl to, kad jai nereikia žvalgytis 360 laipsnių, kad neužpultų kur nors už nugaros, koks nors, nežinau, liūtas ar leopardas ar vilkas ar panašiai. Ir tada akis nueina į priekį ir tada tas vat, oškom apsimoka tada pajusti gylį ir šokinėti, kaip sakant, nuo olos iki olos. Ir tai yra, oškos turi akis iš šonos, ne nuo romo, tam, kad čia yra kompromisas, kad jas nesuvalgytų ir už tai sumoka mažesnė koordinacija, kaip sakant, mažesnių gylio pajutimo. O tas vat, oškos, šaltakruvės oškos vat, turėjo kaip žmogišką tokį veidą. Tokių visokių variacijų būna evoliucijoje. Ar yra kažkokių per visą tą evoliuciją pirminį ir atgal variantų, kad galėtų gyvūnas kažkaip sąmoningai ar nesąmoningai išjungti arba įjungti šaltakraujiškumą? Žiemos įmygis, tas matai, čia irgi galima sakyti metabolizmo sulėtinimas. Čia vat, kaip pavyzdys būtų faktiškai visi, kurie gyveno tokiose vat, ekstremaliose sezoninėse sąlygose, kur vat, vienas sezonas, na, ištisas badas. Reikia tiesiog jį pergyventi, reikia kuo mažiau energijos išvaistyti, tada vat, jo, tas vat, yra čia faktiškai irgi kontroliuojamas šilikruiškumas, galima sakyti. Dažniausiai ir temperatūra būna žemesnė žymiai, na, visų pirma, aišku, judėjimas sumažėja, bet ir kūno temperatūra ir ten viduriai atrofuojasi, sumažėja, po to reikia tam tikro laiko, kad vėlgi jie ten priauktų, kad galėtų valgyti normaliai, nes irgi tie audiniai rezorbuojasi, panaudojami kaip energija, pat su save autofagija užsiima organizmas. Tai ačiū žiūrovams ir Andrėjui. Ačiū. Ir ačiū visiems, kurie nepamiršta mus remti Patreon'e, nepamiršta žiūrėti mūsų kuriamą turinį tiek ir YouTube, tiek primenu, kad galima jį rasti ir Spotify, SoundCloud'e ir taip toliau. Nu, kam patinka, aišku, animacijos, žiūrėkite čia. Taip pat kviečiame žiūrėti ir kitus mūsų kuriamas podcastus, tai yra Visiškas kosmosas, Mokslus ir B, ir laidas, ir visa kita. Ypatingai dabar, kol sezono metu mes negalime kelti į YouTube savo laidų. Ačiū Jums!